Doleta. Langai jūsų gerovei. Inex. Profesionalus apšvietimo projektavimas jūsų namams ir verslui. Šiandien esame Vilniuje, susitiksime su Aurelija Jurkone, kuri mums aprodys nuostabų butą. Keliaujam į vidų. Na ką, mėly žiūrovai, sveikiname su Aurelija. Labas. Labas. Ačiū, kad pasikvietei. Tai ačiū jums, kad vis susidomit mano darbais ir projektais. Ir šį kartą kviečiu jūs pasižiūrėti Art Deco stiliaus butą, kuriame taip pat ir klasikinių ir modernių detalių. Tai prašau į ekskursiją. Keliaujam. Pradėsim, žinoma, nuo durų, kurios pasitinkamos dvėrės, arkinės durys su magnetais. Jos mus tarsi nuo pat įėjimo traukia užeiti ir pradėti turą čia. Tą ir padarom. Tai patenkame štai į mergaičių kambarį, labai tokį švelnų, pastelinį, rožiniam spalvom tviskantį ar ne kambarį. Į tą rožinę šiek tiek spalvos aromatą taip pat panaudojame ir dažytam spintų paviršiui ir netgi sienoms. Tad viskas yra tos pačios spalvos, galite pamatyti. Ir jame visur atsiranda irgi tie patys, kur visus namus lydės aukso elementai. Matote čia, arkose, šviestuvuose ir netgi karnizuose, ar ne. O visa kita, va, tokia aura mus supanti, tai yra švelni rožinė pastelė, kuri atsiranda ir ant sienų plokštumos, va, siena su baldu nieko nesiskiria, jeigu matote. Tik tais matosi, kad čia lukšto dažymas, o čia baldas dažytas, ar ne, bet paviršius skiria bet atspalviai kaip ir pavyko labai puikiai suderinti. Čia tas mūsų mielas mergaitiškas kambarys. Iš jo mes tarsi ratu galime judėti į kitus kambarius. Čia mes patenkame dabar į darbo erdvę, darbo zoną arba svečių kambarį. Tai jis jau yra truputėlį tokio žalsvesnio aromato atspalvio. Jau tokios ramesnės, sodresnės, pilkšvesnės spalvos atsiranda jame, bet jis yra ypatingas tuo, kad jame yra sinchroninio varstymo dvivėrės durys. Geras. Ir pažiūrėkit, kokios rankienos. Geras. Mes mėgstam iš tikrųjų rekomenduoti gerus rangovus ar subrangovus, ar ne, tai durim rūpinosi Alazanė. Alazanė įmonė. Dėkojam Artūrai tau, nuostabus darbas ir tikiuosi taip ir toliau kokybę stebina. Šaunolis. Jos slepiasi tos durys tokioje metalinėje kapsulėje, kurią vėliau apsiuvame gipsu. Tai toks gal gražiausias šių namų ir yra elementas šios durys būtent. Galite dar atkreipti dėmesį į grindis. Grindys yra darytos labai nepaprasta technologija. Tai yra itališkas parketas, kurį mes nušlifavome. Tam, kad galėtume beicuoti jį konjako spalva, pasirinkome specialiai konjako beicą ir po to lakavome netgi du kartus, kad išgautume tokį ypatingai senovinį tokį blizgesį. Senais laikais būdavo tokiose salėse šokių ar ten varuose išlaikomas toks blizgesys, tai mes norėjom labai jį va čia, šitam bute vėl suteikti ir atgaivinti. Aurelija, o čia yra vienas butas, ar jūs prisilietėt ir prie išplanavimo pakeitimų ir kažką čia jungiat? Taip, mes tikrai pakeitėm ir tai buvo du butai, tai yra du mažesni butai sujungti į vieną ir gaunasi, išeina kažkur apie 98 kvadratus, taip pat apie 100 kvadratų. Komfortabiliai gyventi 4-5 asmenų šeimai. Kuo šitą erdvę ypatinga, nes joje mes matome, kad yra žemesnis lubos. Turėtumėm gal nejausti, nes balta spalva pasirinkta, apšvietimas. Čia yra žemesnis lubos, todėl kad čia susislėpia visa ventiliavimo komunikacija. Būtent čia yra visi kanalai suslėpti. Ką turim dar labai mielą šiame koridoriuje, tai turime labai mielą ir nedidelį vaikų vonios kambarį. Čia galiu parodyti, kas yra ypatinga jame. Jausmas yra geras tame, kad šitas kateris yra mažas, jisai gaubia, visur yra lenkti kampai. Mus pasitinka irgi senovinio tipo modernus šiandien dienai maišytuvai.
mano labai asmeniškai mėgstamas ragelis ir taip pat tualetas pakabinamas ir deimanto pjovimo tipo gyvatukas mano irgi labai mėgstamas. Na ką, turim svetainės ir virtuvės erdvę, ar ne? Taip. Na ir pažiūrėkit, kaip mums išėjo čia sukurti tą erdvę. Mhm. Daug transformacijų vyko tarp šitų erdvių, nes kaip ir svetainė su virtuvė viena svarbiausių, ar ne, yra namų erdvių, kurioje dažniausiai leidžiame laiką, daugiausia būname kartu. Tai visą laiką norisi ją kuo didesnė, kuo erdvesnė padaryti. Tai va, pirmas variantas tas buvo, kad mes pakėlėme čia aukščiau lubas. Žinoma, atsirado daug stiklo ar ne šviestuvų su aukso elementais, kad irgi duotų tą tokį dekoratyvumo įspūdį. Ir visi kiti elementai irgi seka iš paskos. Tai atsikartojančios užuolaidų fragmentai su auksine juostele ar ne įsiūta, atsikartojantys aukso elementai balduose, baldų kojelėse. Virtuvė visą galite pasižiūrėti, kaip visos spintelės turi aukso elementus, apvadus, rėmelius, kad visas butas būtų tai vienoj stilingoj linijoje, ar ne? Žinai, aš esu filmo su DiCaprio mėgėjas Great Gatsby, tai man čia toks iškart įėjus toks vat jausmas, kad mes truputį grįžom kažkur tai į praeitį, bet stil turim tokį, žinai, moderno šiek tiek irgi to akcentų. Ir melomanai, matau, būsto savininkai tikrai taip skiria dėmesio pakankamai aparatūrai. Jausmas čia geras ir kad tai yra, žinai kas, tai yra vakarinė, tokia pietinė vakarinė pusė. Ir tas vakare, tas saulė minkštesnė, mes ir filmuojam dabar vakare, nu tikrai suteikia tokio jaukumo jausmą. Tai ačiū labai, man toks palyginimas su Great Gatsby, tai čia iš vis yra nuostabus, nes iš tikrųjų tų laikų stilistika, tų laikų dekoras, elementai, tai yra, nu, siekiamybė, ar ne, interjere. Tai va, ačiū už tokį palyginimą. Virtuvė, dar neapžiūrėjom. Virtuvė, na va, palieskime. Uh-huh. Čia yra tikras natūralus akmuo, ar ne, granitas. Granitas, jo. Taip, ir kuo jinai ypatinga, tai žinoma, dvigubo šaldytuvų, ar ne, jinai yra savo spintelėmis, kuriuose visur mes galime rasti, ar ne, šviesą, visur uh-huh. yra integruoti ledai viduje. Yeah. Ir taip pat jinai ypatinga tuo, kad jinai turi tam gartraukį, kuris yra iškaitlentis. Tai kai virtuvėm norime turėti labai dekoratyvę ir norime arba neturėti gartraukio matomo, arba norime, kad jisai, pavyzdžiui, būtų, gali būti šita sistema gartraukio suvedama per filtrus, tiesiog po apačią spintelėje paslėpta ir mes galime turėti labai gražią virtuvę, netgi be jokio kabančio elemento virš kaitlentės. Klausyk, bet net ir šaldytuvo čia taip jau sutapo spalva su spintelėm. Kaip čia taip pavyko priderinti? Labai stengiamės priderinti, bet irgi ta spalva, jinai žaidžia ir ta aplinka, kuri mums duoda. Mm. Ta pati spintelė spalva čia ir virš šaldytuvo, jinai vėl kitaip atrodo. Čia jinai gauna kažkokį melsvą atspalvį, kažkoks ateina matyti iš lauko šviesos šaltinis, kuris ją sušvelnino šitą pilką, o šitoj pusėje šita pilka jau jinai yra rudesnė, mm-hmm. pat, jeigu galim pastebėti, nors tai yra visiškai ta pati spalva. Tai irgi kartais suderinti pavyksta idealiai, o kartais mes turim tokį minimalų atspalvių žaismą, bet tai irgi yra gražu, tai yra natūralu. Aišku, aš užduosiu tokį turbūt intriguojantį klausimą, labai mėgstu tokius. Tai šita grindų danga, jinai tikrai atrodo įspūdingai ir tas užbaigimas jos blizgus man tikrai patinka. Turbūt teks kartais perlakot, ar ne? Nes tikiu, kad tikrai reikės. Bet labai įdomu, čia irgi eksperimentas, nes yra dvi mažos mergaitės, ar ne? Labai būtų įdomu vat, stebėti, kas vyks po 5 metų šitą dangą ir žinosime, ar mūsų tas dvigubas lakavimas pasiteisino. Galbūt, kai būtų pirmas būstas, tai galbūt ir nedrasu būtų tokią dangą pasirinkti, turint mažų vaikų, bet kadangi šitiems namų šeimininkams tai yra ne pirmas būstas ir jie yra daug patys dirbantys gal ir nekilnojamo turto srityje ir jie iš tikrųjų daug yra patyrę, matę, daug jau tų būstų, kaip sakyti, išbandę, tai vat jie norėjo tokios dangos, reiškia, jie nesistatė to būsto 100 metų, ar ne, jie norėjo čia ir dabar gyventi labai gražiai. Ne, teisingas požiūris, šiaip tikrai teisingas. Na va, atsidūrėme tėvų oazijai.
Čia wow. yra dailus apšvietimas virš lovos. Ir kaip čia vadinasi šitie dalykai? Tai rozetės. Rozetės. Tai yra geras. Rozetės, apdailinė rozetė. Ir joj, matote, kad viskas vėl taip pat lubos nusileidžia, į groteles įsisintegruoja vėdinimo ar ne, visi aparatai. Ir mes neturime jokių dėžių kabančių kambaryje. Čia galite pajausti, kad yra labai malonu kojoms, todėl kad yra labai minkštas švelnus kilimas, ar ne. Tai va ta tėvų oazė suminkštinta, lengva. Žalsva, gaubinti tokią ramybę. Na, tai vėl pro tokias pačias arkinės duris, stiklinės, patenkame į tėvų vonios kambarį, jis yra didesnis negu vaikų, čia turime jau ir visą vonę, su tamsiomis užuolaidomis priderintomis ir prie lubų spalvos, ir prie sienų spalvos, gyvatuką tą patį, ir taip pat stalviršį granitinį turim natūralaus akmens, su spintele, kabančia spintele, susidėti daiktams. Tai iš tikrųjų matosi, kad būsto savininkai tikrai jau įsirengė savo ne pirmą būstą, nes tokie praktiški dalykai kaip atskira vonia, atskiros dvi praustuvės, atskira oazė, atskira tėvams, oazė, iš tikrųjų, taip. Tikrai, tikrai daug duoda to komforto. Aurelija, tai dėkojame tau visos būsto anatomijos komandos vardu ir žiūrovų vardu už šitą nuostabų kvietimą apžiūrėti apartamentus. Ir išduosime žiūrovams dar paslaptį, kad su tavim dar susitiksime šį sezoną. Tai nekantraujam tą ir padaryti. Tai ačiū dar kartą tau. Ačiū labai jums, kad domitės, įdomu ir iki kitų susitikimų. Na ką, mėly žiūrovai, sveikiname su jumis iš Palangos. Šiandien čia susitinkame su įmonės Yaki Wood gamybos vadovu Edvardu ir pasikalbėsime apie degintą medieną bei jos panaudojimo galimybės. Keliaujam. Labas, Edvardai. Sveiki. Tai ačiū, kad pasikvietė į Palangą, čia visą laiką smagu atvykti. Tai kas yra Yaki Wood ir apie ką mes šiandien kalbėsime? Mes esame Yaki Wood, tai degintos medienos gamintojas. Palangoje turim mūsų produkciją, kuri buvo sumontuota terasoms naudota. Jis tuos pasirinko degintos pušės šiuo atveju terasą. Tai yra sumontuotos pušinės lentos. Edvardai, tai čia mes Palangoje turim terasas. Aš kaip paprastas vartotojas paklausiu tavęs, žinai, yra, kiek žinau, naudojamas kelio tipo medžiagos, ar ne, terasom. Tai yra naudojamas tas toks dalinai plastikas su medžiu, tada yra medis, ir čia mes turim irgi medį, tai kaip pavyzdys, vat, jį palygintume dabar su paprastu medžiu, kurį ten paprasta lyva, žmonės kiekvienais metais turbūt turi keisti, šveisti. Taip, perimu. Kokie pagrindiniai skirtumai? Tai jeigu paėmus paprastą lentą, kai jūs ir sakote, tai ta prasme, ją turi kiekvienais metais prižiūrėti. Degintą medieną, jinai išdega, mes ją iššukuojame, alyvuojame ir jinai yra atspari visokiems grybeliams, kenkėjams visiems ir jinai ilgamžiai yra. Kokie kaštai apskritai būtent priežiūros ir apskritai na, to kvadrato, kad įsivaizduot, koks skirtumas nuo, tarkim, paprasto medžio, paprastai nuo alyvuoto? Tai, kaip ir minėjau, jos šveisti nereikia. Nereikia, ne? Jos šveisti nereikia, tiesiog galit su vandeniu nuplaut, leisti jai pradžiūt, kad būtų sausas lentas, aišku, geras oras. Prieš peralimuojant ir tiesiog litras alyvos, gal sakyčiau, apie 10 eurų. Kalbant apie spalvas, tarkim, vėlgi, kokios yra variacijos, kokia yra ta gama? Yra kelios spalvos, tai yra, vėlgi priklauso nuo išveitimo lygio. Aišku, visą laiką rekomenduojame, kad tas išvietimas būtų kuo mažesnis, tai lieka daugiau apsaugos. Aišku, tą šviesesnį atspalį reikės jį gal dažniau peraliuoti. Tai turim degintos medienos gamybą. Pats procesas sudaro trys etapai. Lentas kišame į pečių, paduodame konvejerių. Lentas dega aukštoj temperatūroje iki suanglėjimo. Išvažiavus lentą, jinai atvėsta. Tada jinai keliauja į šveitimo stakles, kur yra nuvaloma anglis,
nutraukiamas dulkės ir paruošiama yra alyvavimą. Trečias etapas yra alyvavimas. Lenta yra leidžiama per alyvavimą patį. Alyvavimas yra paskutinis procesas degintos medienos eigoje. Naudojama yra vandens pagrindo alyva. Ši alyva naudojama dėl to, kad prailginti šios medienos paviršiaus grožį ir ilgamžiškumą. Pats deginimo procesas, jis apsaugo medieną nuo puvimo, plus ekologišką alyvą su atspalviu, kuri padeda išlaikyti medienos estetinį grožį ir ateityje perdažimo proceso kaštų sutaupimą. Žmogus pasirinkęs šį produktą, jis turės ir estetinį grožį, ir ilgamžiškumą, ir ateityje kaštų sutaupimą perdažimo procesui, kuris yra varginantis ir kainuoja daug laiko bei pinigų. Dabar parodysime pavyzdį nekokybiškos degintos medienos, pašildytos medienos. Jos paviršius tik apdeginamas, nesuformuojama anglis, neišdega minkštasis medienos sluoksnis, nes ji negauna tokios aukštos temperatūros, kaip deginama pečiuje. Be to, pakaitinama tik fasadinė lentos pusė, o kita pusė lieka visiškai neapdorota ugnimi. Gerai apdeginta lenta turi būti apdegusi iš visų pusių. Tuo ji bus atsparesnė ir ilgamžiškesnė. Edvardai, panaudojimo galimybės degintos medienos, ar ne? Terasas turim, kas dar? Tai terasas kaip ir turim, fasadus kaip ir turim. Taip pat galim naudoti interjerą, tai naudojamos tos pačios fasadinės lentos. Taip pat galima naudoti tūroms. Lenta yra apdirbama iš visų keturių pusių. Tūro lentė yra taip pat arba nušveičiama, arba tiesiog paliekama anglis, su kuria atsargiai taip pat reikia elgtis. Bet tai yra trys tokie keturi pagrindiniai faktoriai, kur galime naudoti degintą medieną. Kaina ir kokybė susiję dalykai. Tai aš suprantu, kad jakybūt yra premium lygio objektas, bet jūs, kadangi, na, kaip minėjai, pats dirbate ir su dideliais objektais, tai galite ir tą kainą ir paprastam turbūt žmogui, kuriam reikia terasas pasirinkti geresnį. Taip, tikrai esam gana konkurencingi ir galime pasiūlyti tikrai gerą. Esame Kunigiškėse Genio gatvėje, kur buvo naudota mūsų produkcija. Panaudota lentutės fasadui, taip pat su bruseliais. Taip pat panaudoja yra atskirimam tarp kaimynų, tvorelės padarytos. Pietinė pusė, ar ne? Ar yra kažkokia tai įtaka būtent irgi nuo saulės prasme priežiūrai, ar būtų pietiniai pusė deginta mediena, ar šiauriniai, ar principe? Taip, pietinė pusė saulė veikia kaip ir bet kokį, sakykime, ar dažytą taip pat viršio, kažką tai veikia. Jinai turi poveikį. Tai pietinė pusė būtų patartina peraliuoti kas maždaug 5 metus. O, tai čia pakankamai retai, žinai, aš galvoju sakysiu, kas taip. Metus kokius tai. Ne, kas metus tikrai Super. Nereikia, kas 5 metus atsišviežint. Dažniau blogiau nebus, bet tokios tendencijos. O kokia čia mediena naudoti? Čia naudota eglė yra, stačiakampės lentutės, tai montavimą sugalvoja architektai, gana įdomi. Tarp lentučių palikti tarpeliai, komponuoti bruseliai, gražu. Papasakok mums skirtumus tarp jūsų produkcijos ir termo medienos, nes aš manau, žiūrovai irgi žino tokį terminą. Termo mediena jinai yra išgarinta aukštoje temperatūroje. Jinai yra minkštesnė negu ir deginta mediena. Deginta mediena, tai mes išdeginam minkštą į sluoksnį, iššukuojam, kitas sluoksnis lieka ir visus kitus procedūros. Tai deginta mediena yra jinai kitesnė negu termo mediena. Tai iš principo šita medžiaga yra žymiai patvaresnė ir jinai yra žymiai atsparesnė. Ok, super. O kalbant apie kainą, termo mediena ir deginta mediena? Kaina turbūt yra daugmaž panaši, kadangi Palangoje esame objekte. Kainos, kai žinom, nekilnojimo turto yra aukštos, tai vystytojai renkasi degintą medieną, tai kokybiškas, geras produktas, kuris atitiktų ir nekilnojimo turto kainą. Ir čia mes turim tamsią medieną. Man asmeniškai tai va, atrodo degintą, norisi juodo, bet turim galimybę ir fasadą naudoti skirtingas spalvas. Taip, lygiai taip pat, kaip gal minėjom prieš tai, kad turim terasomą atspalvių, lygiai tas pats yra su fasadu, tai yra šviesesnės, tamsesnės spalvos, kaip minėjau, turbūt prieš tai, kad patariam
naudoti tamsesnį spalvas. Tai Edvardai, noriu padėkoti tau, kad pasikvietei, papasakojai apie degintą medieną, labai patiko apsilankyti pas jūs ir gamybą pasižiūrėti. Tai tikimės patiksi žiūrovam ir linkim kreiptis į Yaki Wood ir būti kūrybingiems, renkantis medžiagas tiek interjerui, tiek fasadams ar terasoms. Tai ačiū tau. Neraška. Dėkui. Iki. Na ką, mėly žiūrovai, baigėsi 7-oji mūsų laida. Ačiū, kad žiūrite, tikimės patiko. Su jumis susimatysime jau kitą šeštadienį, tuo pačiu metu. Iki. Doleta. Langai jūsų gerovei. Inex. Profesionalus apšvietimo projektavimas jūsų namams ir verslui.